Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Laidą pradedame nuo pokalbio apie karą Ukrainoje, apie tai, ką galima išvelgti, kokius būsimus, galbūt Rusijos veiksmus iš žiniasklaidą pasiekusių palidovinių nuotraukų ir bendraujame su karo ekspertu Egidijumi Papečkiu. Pone Papečki, sveiki gyvi. Sveiki. Kokia jūs, pakalbėsim ir apie planus, kokia jūs dabartinė situacija kare išvelgiat, ar nuo to laikotarpio, kai Ukraina atsiminėjo teritorijas, yra kažkoks tai tų kontratakų atoslūgis ištikęs? Aš gal nepavadinčiau atoslūgiu, tai puolamosios operacijos karinės planuojamos tam tikram laike, yra laiko šis, yra vieta, operacija įvykdoma ir toliau planuojama kita operacija. Šiuo metu yra labai nepalankios oro sąlygos kariauti, aišku, rusams pavyko stabilizuoti savo gynybą jau kuris laikas atgal ir dabar abi dvi pusės yra tarsi įklimpę poziciniam tokiam siekinančiam kare, kada vėl kovojama dėl kelių metrų žemės, siekiant tokių nedidelių taktinių pergalių, siekiant pasigerinti taktinę padėtį ir iš esmės abi pusės ruošiasi puolimui. Ką žiema jau padarė, kokią įtaką karui, jeigu padarė? Žiema pirmiausia, tai labiausiai žinoma įtaką didžiausiai padarė Ukrainos visuomeniai po energetinės infrastruktūros apšaudymų ir apgriovimo. O fronte taip, fronte yra šalta, šalta abiems pusėms. Aš manau, kad ukrainiečiai vis dėlto aprūpinti yra geriau negu Rusijos kariai daugeliu atveju. Ir tai negaliu nepasinaudoti progą paraginti ir Lietuvos piliečius toliau teikti paramą tam, kad ukrainiečių kariams fronte ir ukrainiečiams už nugarėje būtų šilčiau šią žiemą. Tai tas vis dėlto ta žiema kol kas yra pažliugo keliai, pažliugo dirvožėmis, nes karas vyksta ne tik keliuose. Ir tas be abejo irgi prisidėjo prie to, kad dabar perėta prie pozicinių veiksmų, tokių nedidelių puolimų, apsišaudimų artilerija. Pranešama bent jau Bachmuto srityje esančios Rusijos kariuomenės dalies padėtis, tai, kad išsekusios tos kovinės pajėgos, technika išsekusi, ar daug kur yra tokia situacija jūsų žiniomis Ukrainoje? Tai taip, jau vis dėlinai jau daugelį vietų yra ir mes matom, kad Rusija senokai nesugeba taip planingai ir labai gerai, kad nesugeba taip, kaip ukrainiečiai vis dėlto sutelkti pajėgų didesniam tikslui pasiekti. Ir dabar rasti fronte tokį kovinį vienetą, karinį vienetą, kuris būtų toks, kaip numatyta pagal karo meto etatus, pagal lenteles, ką jisai turėtų turėti, kiek jame turėtų būti karių, kiek karinės technikos. Tai aš labai abejoju, ar pavyktų rasti tokią pilną kuopą, ar pilną batalioną, ar pilną būrį, nes vis dėlto nuostoliai, ilgai trunkantis karas, sunkumas papildyti nuostolius, jisai daro savo ir ten kaunasi tokie nepilni kariniai vienetai dabar ir tai tas irgi neleidžia išvystyti to puolimo, kadangi trūksta tiesiog elementariai, o trūksta tos kumščių tokio sukauptų, trūksta jį pajėgų karių technikos. Ar tokie ir atvyko tie daliniai, ar kažkur buvo lūžio momentas, kur patirti tie esminiai nuostoliai keičianti situaciją? Visą laiką, ukrainiečiai visą laiką, tas kovos vyksta labai kietos ir siekinančios seniai, atsitraukdami rusai, kontrapuolimo šitie atvejai, jie rusams irgi buvo labai nenaudingi, naudingesni ukrainiečiams, nes atsitraukdamos Rusijos pajėgos turėjo palikti daug apgadintos karinės technikos ir ginklų, kuriuos dabar gali susiremontuoti, dalį jų gali susiremontuoti ukrainiečiai. Nes ne visa technika, ne visi tankai yra sunaikinti, jie yra apgadinti, išvesti iš rikiuotės, bet gali būti pataisyti. Ir Rusijos pajėgoms traukiantis, tokių ginklų nemažai liko Ukrainos pusėje, juos aišku remontuoja ir naudoja. Antra, jau rusai išsivalė visus savo sandėlius. Rusai darė tikrai didelę mobilizacinę bangą, pirmą 300 tūkstančių rezervistų. Ir juos reikia apginkluoti, reikia jų ginklų ir technikos, jų apmokymui. Tai va tos Rusijos tokios pajėgos išsisklaidė, o be to nuostoliai fronte irgi yra milžiniški. Ne tik ukrainiečiai praranda daug ginklų ir technikos, ir čia pastebėsiu, kad praranda ukrainiečiai daug technikos ne
tiek dėl Rusijos tų veiksmų, o todėl, kad artilerijos, pavyzdžiui, pabūklai labai intensyviai šaudoma jas, jie tiesiog susidėvi ir ateina laikas keisti mechanizmą, susidėvi vamzdžiai. Tai tas vat, jau dėl to ir atsiranda toks trūkumas dėl visų paminėtų priežasčių. Pranešama ir kad dronų iranietiškų jau nebeliko, rusai jau nebeturi tokių nei atsargų, nei naudojamų jų šiuo metu kare. Ar tai yra svarbu? Kiek tai yra svarbu? Tai be abejo svarbu, nes tie iranietiški dronai ir tos raketus, apie kurias kalbėjom, kurias buvo kalbama, kad Iranas vis dėlto jų pateiks Rusijai, tai yra galimybė apšaudyti tuos beginklius civilius ukrainiečius ir toliau greuti energetinę infrastruktūrą, greuti namus, ateitį mėginti, greuti ir apgadinti tiltus. Pavyzdžiui, per Dnipro upę, kas labai apsunkintų tiekimą fronte. Tai čia didžiausias toks indėlis yra vakarų, kurie Iranui daro labai didelį politinį spaudimą, milžinišką, kad Iranas nedrįstų tiekti ginklų Rusijai. Pakalbėkim dar ir apie tai, nuo ko iš esmės pradėjom, apie tolesnes atakas, apie tolesnius planus, sakėt, abi pusės tam ruošiasi, ar ne? Taip, abi pusės norėtų pulti, nes Rusija supranta, kad tik puolimu gali pasigerinti savo padėtį, nes jeigu tokia padėtis tęsis ilgiau, tai Rusijos karinė vadovybė ir politinė nebejoja, kad ukrainiečiai puls. Ir yra keletas vietų, kurios neramina, kur ukrainiečiai galėtų tą išpulti ir išvystyti kontrapuolimą, tai jie be abejo taip pat norėtų pulti. Ir jeigu matom, kad ukrainiečiai tas pajėgas sutelkia, tai kol kas nesimato, kad Rusijos pajėgos būtų pasiruošę tam puolimui. Tai Rusijos puolimas, didesnis kažkoks iš Baltarusijos, pavyzdžiui, teritorijos, jis gali ir neįvykti. Jis gali neįvykti todėl, kad ukrainiečiai savo sėkmingais veiksmais jiems sutrukdys pasirengti puolimui ir gali neįvykti todėl, kad rusams nepavyks sutelkti reikalingų puolimų išteklių. Beje, kalbant apie puolimo išteklius, tai nuo dalinės mobilizacijos praėjo visai nemažai laiko, turbūt galim įvertinti efektą. Tai kaip tai buvo naudojama kare, koks būtų jūsų vertinimas? Tai Rusija tą mobilizuotusius panaudojo kaip patrankų mėsą, tai žinot, toks banalus pasakymas, bet taip yra. Jos tiesiog metė neparengtus į frontą ir jie tenai padėjo savo gyvybių kainą, tie rusų mobilizuoti į kariai, padėjo stabilizuoti gynybą ir sustabdyti ukrainiečių kontrapuolimą. Tai tas ir leido Rusijai pereiti prie pozicinių veiksmų, tų būtent mobilizuotųjų panaudojimas. Bet panaudota jų buvo pakankamai nedidelė dalis, vis dar daug tų mobilizuotų rezervistų tebėra poligonuose. Kaip aš suprantu, juos tiesiog nėra kuo apginkluoti. Jeigu juos rusai turėtų kuo apginkluoti, tai tie mobilizuoti jau šiandien būtų fronte ir tas puolimas būtų netgi greičiau pradėtas, negu nelaukiant gruodžio. Yra prasmė dar ką nors atvežti, pavyzdžiui, kaip mėsą į frontą rusam. Yra prasmės? Tai jie veš, nes jeigu jie neturės kito būdo, jeigu ukrainiečiai sėkmingai vėl puls, tai be abejo mobilizuotais, tiesiog mobilizuotosius veš ir statys tokia kaip gyvąją užtvarą, ten kiek jų žus daugiau mažiau, mes puikiai suprantam, kad Kremliui visiškai nerūpi, kiek žus karių daug. Čia tik politiškai gal jie norėtų, kad šiek tiek mažiau, bet mes matom, kad Rusijos visuomenė susitaikė su dideliais nuostoliais ir kol kas jokių nėra neramumų Rusijoje dėl šio karo. Tai ta propaganda vis dėlto padarė savo ir Rusijos visuomenė, mes tuo šiek tiek abejojom, laukim, kada ateis lūžio taškas, kad jau tiek žuvo Rusijos karių ir jau turėtų prasidėti protestai. Ir nieko. Ir neįmanoma, kad jie prasidėtų. Pakalbėkime šiek tiek apie tai, nes, na, griežtėja ir sankcijos dėl kokio nors netaip ištarto žodžio, cenzūra, grubiai tariant, griežtėja Rusijoje, vis tiek visuomenė tos kažkokius pokyčius, kurios lemia karas, mato. Ar neįmanoma, kad jinai pradėtų ką nors dėl to daryti? Tai Rusija tokia nenuspėjama valstybė, kurioje tų aiškių ženklų, ką bekalbėtų politologai ir ką bekalbėtų istorikai apie buvusius istorinius įvykius, tai lūžiai Rusijoje, taip, žinot, kaip lavina sniegu kažkur prasidėdavo ir nuriedėdavo žemynus, įtemdama viską su savim.
Kol kas tai nesimato tos lavinos tokios požymių, nes kaip bebūtų, Kremliaus režimui pavyko užtikrinti tai Rusijos visuomeniai tokį gyvenimą, kad jie nejaustų, kad jie yra kare. Ir šiandien gatvėje, pas ką be paklaustų, jie tiesiog nesijaučia, kad jie kariauja. Jie eina į darbą, jie važinėja savaitgaliais į savo dačias, jiems dar nėra to. Dar visi ir rezervai valstybės yra metami, kad jie to nepajustų ir tiek laiko praėjo ir va, dar visuomenį karo nepajutų. Kokiais metodais tas dalykas yra pasiektas? Sunkugi nepastebėti, kad karas vyksta. Kas, manot, yra esminis metodas, kuris veikia? Tai mobilizuoti jie atsirado pirmiausia ir mobilizuoti, ir kontraktininkai. Jie buvo daugiausiai iš tų, kaip nekartą kalbėta, iš tolimesnių, tokių neturtingų rajonų Rusijos. Rusija vis dėlto didelė ir tų žmonių, kada toks, žinot, klausia ir, pavyzdžiui, to, ten kažkur bendradarbės, kažkoks pusbrolis karėvo žuvų. Bet dar nėra taip, kad tavo artimoj, nepaisant didelių nuostolių, nėra taip, kad jau kiekviena šeima turėtų patyrusi kokį nors, ar išsiuntusi žmogų į frontą, ar patyrusi jau nuostolių, ar giminėje kažkokiu, dar tokio masinio nėra. Ir kitas dalykas, nu, Rusija labai didelį valstybį ir dievų apdovanota dideliais resursais. Ir tie resursai, tuos anksčiau sukauptus yra atsargos, leidžia Rusijai vis dėlto palaikyti tą ekonomiką tokią, kad jeigu ta ekonomika po ją sukasi, žinot, kaip smegduobė, kur ten jau tą biudžetą valgo, tai dar palaikyti, kad žmonės nepajustų įvairiom subsidijom, nes labai daug įvairių piniginių išmokų yra Rusijoje mokama. Ir vat mėginama tom piniginėm išmokom ir sustabdyti ir tą infliaciją, ir kad žmonės nepajustų ekonominio nuosmukio. Va čia ir dabar, kad jie ateity galbūt pajus, bet dar ne dabar. Ateity grįžtant prie karo, grįžtant prie fronto, kur, manot, gali vykti svarbiausias veiksmas, svarbiausi susirėmimai? Tai yra kelios tokios vietos, dabar abi dvi pusės šiaip labai slepia savo sumanimus ir labai sunku pasakyti, kur tas puolimas vyks, nes kai kur gali būti specialiai demonstruojama, mėginama deklaruoti, kad bus puolama, bet Ukrainai tai aišku labai toks pavojingas yra Baltarusijos frontas, nes tas frontas atidarytas, o mūšiai ten nevyksta šiuo metu. Jeigu Rusijos pajėgos greitai tenai padidintų savo karių skaičių ir pamėgintų iš ten apšaudyti arba pulti Ukrainą, būtų tikrai toks naujas nemalonus iššūkis. Labai Charkivo yra apylinkės dėkingos ir ten, iš ten galėtų pulti vieną ar kitą kryptimį abi dvi pusės. Ir be abejo Zaporižiai, nes Rusijos kariniai vadovybė labai bijosi, kad ukrainiečiam pavyktų, tarkim, atakuoti Melitopolio, Berdiansko link ir galbūt net link Mariupolio, toliau pratęsiant tą puolimo kryptį, nes tada visi tie pirmi pasiekimai, kuriuos Rusija pasiekė šiame kare, tokio puolimo Ukrainos pajėgos viską atsimtų. Bet tai atrodo lengva žemėlapyje, o dėl vietovės, dėl kitų priežasčių ukrainiečiams tokia kaip ir atrodytų akivaizdžiai patogi puolimo kryptis, bet realiai na, ukrainiečiams gal nėra pati patogiausia, bet jie irgi apie ją galvoja. Jau buvom tarsi pradėję galvoti, nors ir tolimoj gal vizijoje, apie Krymą po tilto sprogimo. Kaip ten situacija? Krymas kol kas saugus, jį dar iki jo reikia prieiti ukrainiečių pėstininkams ir tankams. Dėl kažkokių priežasčių matom, kad sumažėjo tų dronų atakų prieš Krymą, kurios buvo. Bet Kryme tai labai nerami padėtis, iš ten daug kas pasitraukė, ypač tų, kurie buvo atvykę iš Rusijos bent jau laikinai ramybės dėliai. Taip, ten jau yra įrenginėjami tokie bent minimalūs vykdomi fortifikaciniai darbai link lauko fortifikacijų. Nereikėtų pervertinti ten tų gynybos linijų, bet jau jos daromos, taip kad jie nerimauja ir dėl Krymo, bet iki Krymo dar reikia daryti, dar yra pakankamas toks okupuotos teritorijos plotas Ukrainos, kurį ukrainiečiams reikia atsimti pirmą, kol jie prieis iki Krymo. Kaip matot šitą procedūrą, kaip jin gali vystytis atsiemimo visos savo teritorijos, neskaitant Krymo, sakykime, kokio laikotarpio tai būtų vizija, vertinant iš šios dienos perspektyvų?
Tikrai labai sunku tą pasakyti, aš nesimčiau prognozuoti, nes dabar karas tokiam etape ir, kaip minėjau, informacijos labai sumažinė abi dvi pusės ir viešoje erdvėje labai mažai žinių, iš kurių būtų galima, pagal kurias būtų galima vertinti ir prognozuoti, kaip bus toliau. Aš manau, viskas pasimatys po to, kai viena ar kita pusė pamėgins pulti ir kiek sėkmingas bus tas kontrapuolimas. Bet jau Rusijoje kalbama apie tai, kad pralaimėti mes negalim, nes jau jie bijosi reparacijų, jau jie bijosi Hagos. Ir labai atvirai apie tai kalba visi propagandistai, nes jie yra, kaip supranta, kad jie yra šito karo bendrininkai ir kad iš tiesų atsakomybė teks konkretiems žmonėms už padarytus nusikaltimus prieš Ukrainą. Kągi, ačiū labai už pokalbį, už situacijos vertinimą. Kaip ir kalbėjom su pašnekovu, daugiau galėsit sužinoti apie tai, kaip galima pagelbėti Ukrainai šios laidos eigoje. Transliuosim ir spaudos konferenciją apie iniciatyvą sušildyti Ukrainą, o visiškai netrukus pakalbėsime apie Lietuvos ekonominę situaciją su finansų analitiku Mariumi Dubnikovu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.